Tvyrant įtampai tarp Rusijos ir vakarų, progos pasireikšti nepraleido Lietuvos Lenkų rinkimų akcijos vadovas. Valdemaras Tomaševskis paantrino Rusijos prezidentui Vladimirui Putinui ir sukritikavo naująją Ukrainos vyriausybę, kurią remia vakarai, bet nepripažįsta Maskva. Man nepriimtinas karinės jėgos naudojimas iš bet kokios pusės, juolab iš užsienio, tačiau negaliu pritarti ir naujos valdžios veiksmams, kurios pirmas žingsnis buvo tautinių mažumų įstatymo panaikinimas. Tai patvirtina neretai komentatorių išsakoma nuomonė, kad kai kurie Maidano lyderiai, Olegas Technibokas ir kiti, vadovaujasi nacionalistinė Stepano Banderos ideologija, kuri buvo labai antilenkiška, antirusiška ir antisemitinė. Toks Tomaševskio pareiškimas nustebino daugelį, nes Lenkijos valdžia naujai Ukrainos vyriausybei panašių priekaištų neturi. Kalbant apie šitą Tomaševskio pareiškimą, mes galbūt galime kelti klausimą, kam jis yra lojalus. Nes jeigu mes pasižiūrėtume, sakykime, į Lenkiją, į Lenkijos aukščiausius politikus, tai vėlgi pati Lenkija šiuo metu yra nustebusi, nes ko gero bene pirmą kartą Kačinskis, Tuskas, Komarovskis yra visiškai vieningi. Ir reiškia visiškai be kompromisą visokiojopę paramą naujai Ukrainos valdžiai. Tai vėlgi, sakykime, toks Tomaševskio pareiškimas, jisai na, šitame kontekste vėlgi atrodo šiek tiek keistai ir sakykime, na, pasvarstymai, kad galbūt Tomaševskis iš tikrųjų na, atstovauja ne tiek Varšuvos ar Vilniaus ar Lenkų interesus, kiek Maskvos interesus, vėlgi na, tam tikro pagrindo, ko gero, suteikia. Ekspertai teigia, kad Tomaševskį už liežuvio patempė artėjantis prezidento ir Europos parlamento rinkimai. Tas pareiškimas Tomaševskio yra sietinas su artėjančiais rinkimais ir sietinas vėlgi su apeliavimu į savo elektoratą. Sakykime, elektoratą, kuris greičiausiai na, vis tiek daugiau ar mažiau gyvena toje vadinamoje informacinėje Rusijos erdvėje, tai sakykime, žiūri rusiškus kanalus, skaito rusišką spaudą, ar galbūt naujienų portalus ir galbūt, sakykime, tam elektoratui, kur tokios idėjos yra na, pakankamai priimtinas. Jis manipuliuoja tam tikrom baimėm, jis tą pilnai supranta. Jisai supranta, kokio informaciniai erdvėj gyvena Vilniaus rajono ir Šalčininkų rajono žmonės ir ne vieną kartą tyrimai parodė, kad jie daugiau gyvena net ne lenkakalbiai, o rusakalbiai televiziniai erdvėj ir mes matom, kokia isterija yra kuriama Rusijos televizijos kanaluose dėl Ukrainos. Pasak politologų, Lietuvos Lenkų lyderis kalba sąmoningai, tačiau labai neatsakingai. Todėl abejojama, ar tokios jo kalbos sulauks pačių Lietuvos Lenkų didelio palaikymo. Taip gal netiek net ironizuodamas, sakyčiau, kad reiktų Lenkų tautinės mažumos Vilniaus krašte ir Šalčininkuose paklausti, ar jie norėtų būti lygiai taip pat išgelbėti Rusijos karių po tokių manipuliacijų šitą temą. Tai aš užtat ir sakau, kad tai yra pavojinga teritorija ir politikams, ne tik tai Tomaševskiui ir kitiems Lietuvoje reiktų labai atsakingai elgtis su šita tema. Tomaševskis tautinių mažumų aistras kurstė ne kartą. Jo vadovaujami Lenkų rinkimų akcijos atstovai Seime paliko iškilmingą sausio 13-osios posėdį, tai protestuodami prieš Lietuvoje neva engiamus Lenkus. Progos padrapsyti Lietuvą purvais Tomaševskis nepraleido ir Europos parlamente. Kova su autochtoninių tautinių mažumų kalbomis palaikoma aukščiausios valdžios yra ne kas kitas kaip kraštutinio nacionalizmo pasireiškimas. Personally for Mr. Tomaševski. Asmeniškai ponui Tomaševskiui, manau, kad jūsų politinės karjeros tikslas – diskredituoti Lietuvą šalies viduje, parlamente ir tarptautinėje arenoje. Pasak apžvalgininkų, tautinės nesantaikos eskalavimas – pagrindinis ginklas, padedantis Tomaševskiui išlikti politikoje. Reporteris Artūras Puknys, Vilnius.